Palagos vasaros parkas sausakimšas. Kol suaugusieji gurkšnoja kavą, vaikai dūksta ant batutų, išbando kliūčių ruožą ar mini golfą. Kai oras nelepina, atostogaujantiems prie jūros tenka pasukti galvą, ką nuveikti kurorte. Močiutėm ir anūkam tikrai yra jaunimui, nežinau. Ką veikiate? Ką veikiame? Daug vaikštome. Po 5, po 6 ir daugiau kilometrų per dieną su mažuoju irgi. Prie jūros atgal, pajūrių, parke. Anūkai daugiau vedžioja. Dėl anūko ir atvažiavom, kad jis papramogautų. Kartais žmonės užsipramogavę būna iki 24 valandos. Taip, taip. Čia kažkaip taip, kai yra šilta, taip žmonės neina iškrapšyti. Nors oras įšilės tik iki 18 laipsnių, rugpjūčio pirmosiomis dienomis kurorte poilsiautojų netrūksta. Nemaža dalis užsieniečiai ar į Lietuvą sugrįžę emigrantai atostogas gimtinėje susiplanavę dar prieš kelis mėnesius. Labai geras orai, kvepuoti, vaikščioti. Aš tik buvau Portugalijoje, Ispanijoje, o dabar truputį ramiau poilsis. Aišku, maudytis nelabai malonu, bet vis tiek visada malonu ir gražu Palangoj. Pagoda super, idealinė. Oras puikus ir saulė, ir jūrinis oras. Mes iš Vokietijos atvažiavome taip. Patenkinti, viskas puiku, labai gražu. Viskas priklauso nuo vaikų. Kas jiems šauna į galvą, pramogų yra pakankamai jiems. Ir tada tėveliams irgi gerai. Važiuoja ir iš Baltijos šalių, Estai, Latvijai. Turim ir Baltarusių nemažai. Lietuviai mažiau. Ilgesnis laikas yra poilsio iš kitų šalių. Iš Baltarusijos, iš mūsų emigrantai Lietuvos, kurie išvykę ir dirba užsieniuose. Lenkai mažiau. Tai turbūt pati mažiausia šalis, kur važiuoja Lenkų. Kaip nekeisa, nes tiesiog tai yra jiems per brangu. Vis dėlto daugumai atostogaujančių prie jūros svarbus ir geras oras. Vos tik išlenda saulė, žmonės skuba į paplūdimį. Tačiau tik vienas kitas drįsta bristi į 16 laipsnių šilumos Baltiją. Daugiausia – vaikai. Oras puikus, vanduo truputį šaltas, bet gaivu. Nesvarbu visiškai, ar šalta, ar šilta, ir vakar, ir užvakar, ir šiandien. Prie plus 15. Tai laisvai. Ir plus 12 ištenka kartais. Pasižvalgius po populiariausią viešbučio rezervacijos sistemą, matyti, jog šį savaitgalį atvykstantis žmonės nakvynę Palangoje ras lengvai. Tačiau dviem asmenims čia pernakvoti kainuos nuo 80 iki 600 eurų. Tačiau jau Palangoje poilsiaujantys žmonės sako, jog kainos kurorte nesikandžioja. 57,3 eurų. Pora. Pora, taip, bet labai gerai ten su patogumu. Be jeigu neturi 100 eurų, geriau į kavinę, į kokį bariuką tikrai nemanau, kad vertėtų eiti, nes paprasčiausiai, kai sakė šaltibarščių, kainuoja apie 10 eurų, nėra čia teisybės, kainuoja kokius 3,5-4 eurus. Nėra tai brangu, kai visi sako, bet nebent jie lankosi didžiausio masto restoranas. Bet pramogas brangu? Brangokas, sakyčiau, brangoka. Kiekvienais metais vis brangiau viskas. Klimatologai gerų žinių turi tik atostogaujantiems pirmas dvi rugpjūčio savaitės. O štai paskutinė šio mėnesio savaitės prognozuojama bus vėjuotos ir lietingos. Rugpjūčio mėnesio vidutinė temperatūra yra 17,1. Žinoma, pirmoji mėnesio pusė šiltesnė, tos temperatūros vidutinės viršėjo 18 laipsnių, antroji pusė vėsesnė. Na, įprastai jau antrąją rugpjūčio pusę, paskutinį dešimtadienį, baigės ir ta klimatologinė vasara, na kada paros temperatūra peržengia per 15 laipsnių. Pagal prognozes, vėsesnis rugpjūtis žadamas ne tik Lietuvai, bet ir didžiajai Europos daliai. Reporteriai Gintarė Butkienė, Palanga.